Get ready with me, šiandien yra mano gimtadienis. Esu young and sweet, only 17. Woo! Tiesiog nekreipkite dėmesį į tai, kaip dabar atrodo mano veidas. I know it looks really bad. Aš turiu labai didelį breakout, tiesiog hormoniniai ir taip toliau. Visiems bus labai įdomu, ką gavau gimtadieniui. Tai gimtadieniui gavau kelionę. Taip kad į kelionę aš išvarau biškį vėliau gruodį. Yra dovana, kadangi turėjo būti biletai, būtent per šias atostogas, bet tiesiog jų nebebuvo. Bet varau į insane šalį, tikrai toli, kur aš labai norėjau. Nežinau kodėl, bet aš esu mentalitetiškai tiesiog įstrigus, kad man yra 15 metų. Man nesijautė nei kai buvo 16, nei kai buvo 17. Mes rysim į Bokšto spa, man atrodo, kad dabar naujai atsirenovavus yra. Ir ten tiesiog insane gražu. Tai varysiu į kažkokią procedūrą Cloud9, kur tu tiesiog pusvalandį guli ant tokio kaip po debesies imitacijos ir jaučiasi, kad tu atrodo galėtum ant debesies, tai žiūri laukiu. Ir tada, aišku, į visokius baseinus. Turėjau švęsti gimtadienį ateinantį savaitgalį, bet aš nusprendžiau nešvęsti. Pagalvojau, kad aš grinai švęsiu kitais metais, o jeigu aš švęšiu ir šiais, ir kitais, vis tiek kitais švęšiu irgi namie, tai būtų tiesiog tas pats. Aš taip džiaugiuosi, kad šiais metais mano gimtadienis išpuolė per atostogas, jūs net neįsivaizduojat, nes praeitais metais kažkaip atostogos buvo anksčiau ir mano gimtadienis buvo literaliai lapkričio 4 ir buvo pirmadienis. Ir aš ėjau į mokyklą ir ką žiūrėjot mano Get Ready With Me prieš metus, tai tikrai prisimenat, kaip aš skundžiaus, nes aš tada buvau, ten buvo viena blogiausių dienų. Aš buvau neišsimegojus, aš tiesiog buvau žiauriai nervuota, tai ačiū Dievui, aš tikiuosi, kad šiais metais taip nebus. Šiaip aš pastaruoju metu žiauriai buvau lazy person, kadangi aš kaip ir minėjau, man labai mažai buvo pamokų. Ir aš tiek nieko nedarydavau, tai aš dabar taip pastaruoju metu nelabai savim didžiuojuosi, bet šiaip per metus tikrai daug padariau, labai daug dalykų. Wow, tiesiog wow. Dabar liko tiek egzaminai. Čia jau atskira kalba. Anyways, viskas praeis mano gimtadienis, prasidės kalėdų sezonas. Aš šiandien leidau savo paklausyti kalėdų dienų, kadangi šiandien mano gimtadienis yra. Tai man viskas galima. Ir also, aš šiandien užsisakiau nesveiką siuntą iš YesStyle. Aš sumokėjau 95 eurus. Tai laukit holo, nes aš nežinau, kas man užėjo. Aš tiesiog nusprendžiau, kad aš tiesiog noriu naujų dalykų. Tai ten yra ir visokių Laneige, ir man atrodo dar turiu labai daug new skincare. Aš jau prieš kokią savaitę gavau siuntą iš Alchemico. Šitas setting powder, va šitas, jis man atrodo vadinasi Dune Luna, yra tiesiog insane. Jūs matot, tiesiog I love this powder so much. Jis toks pigmented, bet nėra bjauriai pigmented, kad tipo būtų per daug ir būtų neįmanoma uždėti. Matot, tiesiog wow. Okay, birthday girl is back. Mes realiai pabaigiam, dabar išsiseksiu savo mamos auskarus. Here unboxing, guys. Wait. Well, iššukuosim, biški pasileis, bus better, bet could be better. O dabar tikiuosi, kad išeis normalių fotkių. Būtinai nueikite į mano Instagramą, eladrack su 2K, nes šiandien daug kelsiu. Jeigu norit pamatyti, į kokį insane spa varysiu, tai būtinai pažiūrėkit mano Instagramą. Ir ačiū, kad žiūrėjot. Ciao!